Jeigu mėgstate kompiuterinius žaidimus ir tiesiog negalite ramiai užmigti nepakeliavę po virtualius miestus ar pastatus, turime jums gerų žinių. Skaitmeninė statyba vis labiau veržiasi į realybę. Statybos specialistai sako, kad toks virsmas yra ne mados, o būtinybės reikalas. Jeigu perkame sulčiaspaudę arba perkame automobilį, visada gauname instrukciją, kaip naudoti tą daiktą. Žmogus investuoja į būstą, kur sumoka daug pinigėlių, arba net paskolą ilgai moka, ar jis gauna instrukciją, kaip naudoti savo statinį? Negauna. Tai skaitmeninė statyba yra viena iš galimybių žmogui gauti būtent instrukciją apie statinį, trimačiam formate su tiek grafinė dalim, tiek su aprašomąja dalim, kur statinyje kas padėta ir kaip turėtų būti naudojama. Skaitmeninė statyba prasideda nuo projektavimo, kuomet sukuriamas visas trimatis pastato modelis. Tas modelis apima ne tik architektūrą, bet ir konstrukcijas, visus inžinerinius tinklus, papildomus skaičiavimus. Kompiuteryje atsiranda virtualus pastato modelis, identiškas tam, kuris bus realybėje. Projektavimas ir pats modelis pradeda kaupti ne tik tą pagrindinį informaciją, kuri anksčiau būdavo ištransliuojama projektuotų, tai pastato gabaritai, dydžiai ir taip toliau, bet jame sukaupiama ir visa papildoma informacija. Tai yra, iš kokių medžiagų jisai statomas, kokios tų medžiagų savybės, kaip tos medžiagos veiks aplinką ir pačio pastato eksploataciją. Iš to mes gauname, kad galime sukurti patį efektyviausią, labiausiai tausojantį aplinką toje vietoje pastatą. Nes jau projektų metu mes galim pasitikrinti, kiek jis suvartos energijos, jeigu matome, kad per daug, priimti sprendimus, kurie padėtų sumažinti vartoti energijos. Jeigu matome, kad jis pakankamai mažai arba net mažiau negu reikalaujama sunaudoja energijos, tada galime galvoti, kur galime sutaupyti medžiagų sąnaudas ir vėlgi sutaupyti tiek statyboms, tiek ir pačių tų medžiagų, jų gamybą ir taip toliau. Skaitmeninis pastato modelis, pasak specialistų, naudingas ne tik statybų proceso metu, bet ir pačiam žmogui, jau pradėjusiam gyventi pastate. Parsinešėti namo sunkesnį veidrodį ar paveikslą ir reikia pakabinti. Ir grežiant sieną yra svarbu, kad nenukirstumėt kokio laido. Ar nepataikytumėt į kokį vamzdį, ar dar kažką. Tai jūs atsidarę skaitmeninį modelį, galite matyti, kas randasi, kokie sienoje sumontuotos inžinerinės sistemos ir kas kur randasi. Ir nėra bejonės, kai jūs apsaugosite nuo atsitiktinumų ir negrešite ten, kur yra laida ir vamžiai. Kadangi turėtume visą informaciją tame modelyje, galėtume tiksliau nustatyti būtent probleminės vietas. Toj ar toj vietoj daugiau inžinierių tinklų susikerta, dėl to sudėtingesni sprendimai. Ir čia vat gali būti atsitikus avarija ir jos priežastys. Yra ir daugiau dalykų, kur galima, pavyzdžiui, susižinoti ir sužiūrėti. Jeigu sugedo kažkoks tai elementas, daleiskim, namuose, jeigu turite dujinį mažą katilą, jūs galite pasižiūrėti ir nusiųsti šitą informaciją meistrui, pasakyti, pas jūs toks katilas, arba prijungti meistrą prie jūsų inžinerinių tinklų ir jis pasižiūrėjęs gali galbūt pasakyti, kad užsukite tą ar tą. Statistika rodo, kad kol kas skaitmeninę statybą dažniau renkasi komercinių pastatų statytojai, vėliau visą informaciją perduodantys pastato valdytojui. Tačiau ekspertai sako, kad toks skaitmeninis modelis itin praverstų ir viešosioms miesto erdvėms, identifikuojant inžinerinių tinklų avarijas ar norint greičiau likviduoti žalą aplinkai. Jeigu labai paprastai pasakysime, turėtumėm, pavyzdžiui, Vilniuje Konstitucijos prospekto skaitmeninį modelį ir jeigu ten įvyko dabar vat kamščiuose avarija ir ten nuvertė stulpą ar šviesoforą, tai draudimo agentas atėjo su planšete, su pelyte pažymėjęs, kas sugadinta, iš karto gali gauti informaciją, iš ko tie elementai padaryti, kas, kai statė prospektą, jos patikė ir kiek kainavo. Pastaraisiais metais Vilniuje gerokai padaugėjo naujų pastatų, turinčių skaitmeninius modelius. Tačiau, pasak specialistų, siekiant maksimalios skaitmeninės statybos naudos, reikia šiuos modelius ne tik naudoti individualiai, bet ir sujungti į bendrą sistemą. Būtent skaitmeninės statybos visa komanda dirba, kad tai būtų išviešinta, kad naudą visuomenė gautų, kad Vilniaus miestas, Kauno, Klaipėdos pirmoje eilėje gautų visuomenė, kad ryte atsikėlė ir gerdami kavą,
už lango pažiūrėję, galėtumėt nueiti į Vilniaus 3D modelį ir pažiūrėti, kas bus statoma, ar jums neusto saulė, ir žinoti, kad vat, po metų čia stovės toks statinys ir galit net pasivaikščioti po tą statinį. Specialistai sako, kad sujungus visus skaitmeninius pastatų modelius į bendrą sistemą, ją būtų galima pritaikyti ir viešajam naudojimui, kuomet vartotojui būtų pateikiama informacija apie kiekvieną pastatą, jo savybes, istoriją, funkcionalumą.